Open Vilnius ir Unicornas, tai šiandien atstovauju labai didžiulę grupę įmonių, kuri vadinasi Vilniaus miesto savivaldybė. Tai kas tas Unicornas ir kodėl jis yra, tai mes vienam technologijos, kurios padeda ir keičia mūsų gyvenimus. Šiandieną, kas jau gėrėt kavos? Pakelkit? Nemažai, gerai. Kas jau pravažiavot pro šviesoforus važiuodami čianais? Super. Na ir elektrą šiandien turim visi. Tai kad šitie dalykai, kur mums yra prieinami ir savaime suprantami, daugelį šalių mes to neturim. Arba tai streikuoja. Tai visą tai mes turim dėl to, kad daug komandų, daug inovatorių dirba, kad šitie dalykai mums būtų savaime prieinami. Kūrėme technologijas, kurias dovanojame ir kitiem Lietuvos miestam, toks kaip tvarkaumiestą.lt, jeigu kažkas girdėjote. Tai tokias technologijas mes dovanojam, mes rūpinamės, kad ir kiti miestai jas turėtų. Tai šiandieną pabandysiu šiek tiek pamotyvuoti ir papasakoti, kasgi tas yra valstybinis sektorius, kaip jisai pasikeitė per daug metų ir kaip žmonės, kurie nori dirbti su inovacijos srityje, na, prie to gali prisidėti. Jau minėjau atidarime, tai aš esu labai laimingas, kad įmonės, organizacijos, kurios kūrė technologinės darbo vietas, labai prisideda prie to, kad mes įvairiuose reitinguose kas metus vis užaugam, paaugam labiau kaip laiminga šalis. Technologinės kompanijos, darbo vietos, kurias ir mes turime, ten žmonės gali realizuotis, atsiskleisti, dirbti mėgstamą darbą, neskubėti jo keisti, ne, ir uždirbti pakankamai, na, teisingus atlyginimus, kokius galima gauti ir dirbant privačiam sektoriui. Tai kasgi ir ką aš vieniu šiandien? Tai šiandien vieniu 11 didelių įmonių, nuo vandens iki šildymo, 380 įstaigų, švietimas, medicina, neformalus ugdymas ir 30 tūkstančių kolegų. Tai esam vienas iš didžiausių darbdavių Vilniaus mieste. Tai pakankamai nemaža kolegų kompanija. Prasmė, tai kaip niekad, kaip dabar, įvairiuose pasaulio šalyse vyksta kariniai konfliktai. Tai šiuo metu geriausias būdas išreikšti savo patriotizmą, neužsidėti gražią antraštę socialiniam erdvėje, ne, kaip jūs ten kažką palaikot, bet ateiti ir prisijungti prie valstybinio sektoriaus, nesvarbu prie kokios įmonės. Su savo technologiniam žiniom jūs galite padėti kovoti su tuo nematomu priešu, kuris bando nulaužti mus, kad mes neturėtume vandens, kad neveiktų šviesoforai, kad neveiktų mokesčių sistemos, atsiskaitimai ir kiti dalykai. Tai šiuo metu tai yra turbūt geriausias būdas išreikšti meilę savo šalį. Na, tai prasmės iš ties turim daug. Savirealizacija. Tai dabar šiek tiek noriu papasakoti, kuomgi vis dėlto truputį skiriasi veikla nuo mažų vidutinių startuolių, kur tu turi dažniausiai vieną produktą, nuo darbo savo valstybei. Na, tai inovacijos ir visuomenės gerovė. Tai mūsų veikloje žmonės dirba nuo medicinos iki švietimo, nuo įvairių technologijų kūrimo, kur dirbdamas tu guli kurti tą gerovę. Dar svarbiausia, kad tu matai tą rezultatą pakankamai iš karto, nes tu esi dažniausiai kuriamų produktų ir vartotojas. Tu grįžti namo ir jeigu tu kažką darai blogai, tu labai gerai ir greitai gauni feedbacką. Sako, blemba, daliau, pas jūs ten kažkas nelabai, sakom, gerai, pasitaisysim. Tai turbūt kaip niekur kitur, tą mes galim pajausti. Platus poveikis. Tai mūsų produktais arba naudojasi dešimtim arba šimtais tūkstančių vartotojų, arba mes įtakojam viso miesto gyvenimą. Tikim, kad miestas artimiausiais metais galbūt išauks iki 1 milijono gyventojų, tai tas poveikis dirbant valstybiniam sektoriui yra matomas ir jis yra pakankamai didelis. Bendrabiavimas. Tai kadangi valstybiniam sektoriui mes neturim tokios kaip konkurencijos, kaip turi startuoliai, slepia kažkas paslaptis, tai savo veikloje žmonės, kurie dirba technologijų srityje, na, jie ir priversti, ir jie dega įstra bendrabiauti. Tai mes bendrabiavom su mokslininkais, su universitetais, turim sandboxus, tai yra taipogi testuojam įvairius startuolius ir padedam jiems aukti, kartais negi būnam pirmaisiais jų klientais. Tai žinių, jeigu dirba technologijų srityje, tikrai galite įgauti labai daug, nes bendrabiavimo spektras, na, tikrai yra pats plačiausias, kokį tik įmanoma rasti. Stabilumas. Kažkada stabilumas valstybiniam sektoriui buvo laikomas, na, nuobodžių dalykų. Ne, visi ten, o, mes čia norim gero vaibo ir panašiai. Tai vaibo mes irgi turim. Tai aš garantuoju, kolegos mūsų stende apie tai gali papasakot. Stabilumas yra tas, kad dėl akcininkų noro gale metų pakoriguoti rezultatus, mes neatsisveikinam taip lengvai su savo kolegom. Todėl kaita technologijos srityje yra tik augimas. Mes susilaukiam naujų kolegų, bet dažniausiai 2-3 metai yra vidurkis minimum.
privačiam sektoriui, aš pas gaunu daug CV, 9 mėnesiai yra standartas. Žmonės yra atleidžiami ne dėl to, kokie yra geri specialistai, o dėl to, kad akcininkui reikėjo geresnių rezultatų, pavyzdžiui, prieš naują sydą, gaunant naujų investicijų. Mūsų geroji, specialybė yra pačių vairiausių, apie klasikinės inžinierinės nepasakusių, programuotojai, testuotojai, turim įdomių, turim dronus, kurie skanuoja miestą, dirbtinio intelekto pagalba, mes atpažįstam įvairius vaizdus, žinom, kas kokie šiukles neišvežė, žinom, kas nuvalė ir nenuvalė sniegą, turim požeminių robotų vairuotojus, turime įvairiaus tipo inžinierius, tai tų sričių turime pačių įvairiausių. Tam reikia tam, kad mūsų miestas būtų gyvas mechanizmas ir kad tai, ką mes suprantame savaime suprantama, tie žmonės visą tai užtikrina. Dabar periname į antrą dalį. Pats geriausias būdas turbūt sužinoti, kaip funkcionuoja tas valstybinis sektorius, pakalbėti apie tikrą istoriją. Tai kol aš kviesiu kolegę Kamilę, paprašysiu šitą nuskanuoti ir užduoti mums klausimą arba prašyti palinkėjimą. Tie, kas mums labiausia patiks, gaus limited edition dovanas, jų nenusipirksit ir niekur kitur negausit. Gerai, skanuojam. Ar skanuojasi? Išeina nuskanuoti? Good, super. Jeigu kažkam neišeina, tai menti.com ir kodukas. Sveiki visi, čia turbūt bus pirmas kartas, kai ne aš visiems uždavinėsiu klausimus pagal savo specialybę, o pati jų gausiu, tai labai laukiu. Labas, Kamilė. Labas. Gerai, tai niekas geriau nesudomina turbūt žmonių kaip tikri pavyzdžiai. Ne? Tai turbūt pirmas klausimas, aš pas nežinau atsakymų, tai šiek tiek man irgi neramu. Tai kodėlgi pasirinkai valstybinį sektorių ir ką tu veiki prieš jį? Prieš valstybinį sektorių aš iš tikrųjų turėjau tokios įvairios patirties, kuri buvo labiau kažkaip su klientų aptarnavimu susijusi. Ir kas labiausiai įdomino, tai žiniasklaida buvo. Bet pasirinkau tuo metu, tai čia buvo prieš, nežinau, kokius 16 metų, tokia tuo metu visai įdomia specialybė, tai buvo viešasis administravimas, kur nevelnio nieks nežinojo, ką tam viešajame administravime žmonės veikia, ką veikia pabaigė tokią specialybę. Bet kažkaip studijai įgojai ta kryptis labai ryškėjo ir kažkaip aš save įsivaizdavau dirbančią prasmingai. Ir man ta prasmė iš tikrųjų jinai čianais ir atėjo tuo, kad aš, man atrodo, vos ne vieną iš ten išbaigiamų egzaminų kažkokių laikiau, tiesą sakant, savivaldybės 20 aukšte. Ir tada stovėjau prieš langus ir savo sakiau, kad aš tai čia dirbsiu ir nežinau, kaip bedirbsiu. Ir va, aš čia dabar esu. Tai man tokia prasmės paieškos. Ir susitapatinimas su miestiečio gyvenimu ir darbu, viskas čia viena vieta yra. Ačiū, o turim atkaip tik klausimą, atlyginimas, privatus versus. Atlyginimas yra, sakyčiau, konkuruojantis su privačiu sektoriumi. Super. Tai kokiuose veiklose tu teko darbuotis, gal pasakytum? Taip, savivaldybė aš dabar esu kokius 13 metus, tai čia toksai spoiler, aš visiškai savęs neįsivaizdavau šitiek metų dirbant vienoje vietoje, bet šito organizacijoje man savęs atradimas visom prasmėm buvo, dėl to, kad teko dirbti nuo paties to tokio, nenoriu sakyti, žemiausio laiptelio, nes tai yra, manau, net dabar pagrindinis laiptelis, tai klientų aptarnavimo pačioj pradžioj, kur teko klausytis klientų balso, kuo mūsų žmonės kvepuoja, kokias problemas turi, nuo, nežinau, kažkokia tai sudėtinga situacija turinčios močiutės, kuriai reikia pagalbos, iki žmogaus statančio kažkokius labai rimtus statybinius objektus ir panašiai. Toliau sekė daugiau klientų aptarnavimo, galbūt transformacijų kažkokie tai projektai, analitikos daugiau veiklos. Na ir dabar apsistojau ties tų veiklų visų, kadangi teko daug kur pabūti, automatizacija, robotizacija būtent. Super, pabandysiu apjungti čia daug klausimų ir ką aš galvoju ir ką vat, kolegos rašo. Tai ką patartum norintiems kandidatuoti, kokių žinių galbūt specifinių reikia, bet tarkim programavimo inžinieringo, kaip tau atrodo? Man dabar, tiesą sakant, dirbant būtent su automation sritim, tai ir atrodo, kad ko labiausiai mums trūksta, tai tam tikrų žinių, kur galėtų komandos viduje dirbti būtent robotizacijos veikloje, automation veikloje, analitikos
Tai yra nu, natūralu turbūt, kad miestui kažkokius tai skirtus sprendimus mes turim priimti remiantis duomenimis. Tos duomenys kažkas turi ne tik sukaupti, ką mes jau esam šauniai darantis, bet ir gebėti analizuoti, prognozuoti. Tai tokio pastiprinimo šiuo atveju didžiausio turbūt ieškom. Kam patartum vis dėlto, na, kartai žmonės pasirenka ne savo tą sritį, tai kam patartum ir kam nepatartum vis dėlto ateiti valstybinį sektorių? Sakyčiau, nepatarčiau tiems, kurie galvoja, kad mūsų darbas tai yra nuo 8 iki 5, gerti kavą yra norma ir visi kabinetai tik tai kvepia kava. Tai taip kavos yra, bet labiau aptarinėjant miesto gyvenimą, sunkiom kartais dienom, kada būna iš tikrųjų labai labai intensyvu, nes dirbam, stengiamės sukurti kažkoks vertę kuriančius galų galę produktus, tai užkilimas į 20 aukštą, prasivedinimas galvos ir supratimas, kad kiekvienas šitas dalykas, ką aš dabar matau prieš savo akis, yra tai, prie ko aš savo veiklą prisidedu. Tai vat tos prasmės ieškantiem aš labai patarčiau. Iš esmės turbūt gal visiems patarčiau, tie, kurie nori ir mitus prasklaidyti ir būti miesto kūrėjų dalim. Kaip manai, kiek politikai daro įtakos tavo veiklai? Čia ne aš sugalvojau. Nepatogus klausimas. Aš manau dabar politikai tai veiklai gali daryti tiek, kad, čia jums paaiškint, mes, sakykime, prisiemame tokio pobūdžio savininkystę už savo veiklą, turim minti patys galbūt technologiniai padaliniai, kurie gali eiti į labai žmogišką diskusiją, kur galbūt yra kažkokių politinių lūkesčių, bet mes turime tam tikrą žinių, patirties bagažą, apie kurį galime drąsiai diskutuoti. Tai rezume vis tiek prieinam kažkokių tai bendrų sprendimų vienokių ir kitokių, kur stengiamės tą vertę vilniečiams atnešti. Ačiū tau, keletą aš klausimų greitai atsakysiu. Dėl reikalavimų dirbant valstybiniam sektoriui, tai šiuo metu keičiasi įstatymai ir galbūt tiem, kurie neturi aukšto įsilavinimo arba galėtų įstoti jį ir dirba inžinieros srity, tai aš manau galimybė atsiras. Dėl visokių perksų, tai technologinės kompanijos jos turi, ten manas klausė apie stalo futbolą, dar kažkius dalykus, tai mes kaip ir privatas irgi tą turim, nes nu, darbo sąlygo mes nieko nenusileidžiam, o kartais ir turbūt vertindami labiau darbuotojus, tai mes ir labiau gal net ir paglostom kartais. Ir jeigu ten iš 1000 žmonių, 20 žmonių yra technologinė komanda, yra įmonių, kur 2000 žmonių dirba, ten 15 žmonių technologinė kompanija, tai kai jūsų nėra daug, tai jūs ir labiau galbūt myli ir glosto. Ne? Kvalifikacijos kelimas. Kadangi, kaip sakiau, esu pakeitusi pačioj organizacijai tikrai labai įvairias pozicijas, tai neveltui turbūt ir pakeičiau. Dėl to, kad kvalifikacijos kelimo galimybės pas mus yra tikrai aukštos, jeigu tu nori transformuotis ir keisti kažkaip specializaciją, ateikim, šnekėkimės, raskim tų būdų, dėl to, kad tas patirtis, bet kokias realiai, ką jūs esat sukaupę, viską galima panaudoti miesto veikloje. Realiai turbūt, kad viską. Tai šitoj vietoj visiškai lankstus, atviri ir tikrai žinau ne vieną kolegą, kuris savo veiklą visiškai transformavo į labai įdomią specialybės, sužydėjo ir labai naudingai veikia. Gerai, ačiū tau, Kamilė. Mes jau turbūt einam link pabaigos, ne? Jo, mačiau mums. Ok, iš ties daug šaunių klausimų, tikiuosi mes atsakėme. Tai šiandien aš kviesiu jūs apsilankyti mūsų stende, kur kolegos parodys ir kai kurias technologijas. Supažindinimės, ką mes turime ir manau šiek tiek na, kitaip pažiūrėsite valstybinį sektorių į Vilniaus savivaldybę, nes pamatysite kokios technologijos, kokie žmonės gerai vaibinantis tenais dirba. Sužinosite apie karjeros galimybės, apie jas galima rasti vilnius.lt/karjera, bet daugiau mūsų stende, kur laukia ir dovanos. Ir pabaigai aš tada norėsiu, kada baigsiu viską, kad prieitų prie manęs, kas davė klausimą. Aš linkiu jums padaryti viską, kad mūsų Vilnius bei Lietuva taptų pirmi Europoje pagal klestėjimą, ne? Yra ten kažkas pakelti? No, cool. Tai prieisit? Galite pakelti ranką, mūsų komanda atbėgs perdos dovanėlę. Tada apie reikiamų specialistų pritraukimą, headhuntingo klausimas buvo, kieno čia? Gerai. Tai kaip mes headhuntinam, tai paskutinis mano paustintas skelbimas visai organizacijai buvo tik per vieną, ten viršui matau,
kolegė labai nori. Tai pausinau tik per save, tai žmonės žino, kad aš dalyvaunu kažkokiuose renginiuose, daugiau profesionalų kažkokiam uždariuose, tai žino, ką mes kūrėm ir mes gavom per labai trumpą laiką ir mes uždarėm rezervaciją, nes tą aplainimą gavom gal 75 CV, tai visus to žmonės paimčiau į savo startuolį, žinau, kad tai būtų wow. Mes gavom sivekų už didžiausių Lietuvos startuolių, man buvo klausimas jiems, kodėl, sako, nu mes norim daugiau prasmės. Ir trečias prizas iškeliauna, pasižymėjau, linkiu daug kolegų, alkanų degančiamis akimis, virtu vienaragių statuso. Vienaragių statusas, kas čia? A, labai arti, prašau. Tai ačiū Jums ir lauksime Jūsų mūsų stende. Ačiū.